Sveikos, mielosios, šią ateinančią savaitę savo darbe skirsiu protui, intelektui, valiai, tikslų siekimui. Vasario 26 dieną, trečiadienį, vesiu geltonos spalvos seminarą apie vieną vienintelę spalvą 3-4 valandas geltona gyvenimo džiaugsmo, aiškumo, saulės šviesos spalva. O vasario 27 dieną, ketvirtadienį, vyks Deivės kiekvienoje moteryje mokymo kurso tęsinys ir šią savaitę mes susipažinsime su Deive Atėne. Mylima Dzeuso dukra, kultūros, civilizacijos, lengvosios pramonės, karinių pajėgų globėja. Atėnė šiuolaikinėje moteryje pasireiškia kaip mokslininkė, verslininkė, karjeros moteris, tačiau šita deivė buvo vieniša, jinai netekėjo, netgi negimdė vaikų, taip kad aklas susitapatinamas su Atėnės archetipu gali baigtis tuo, kad moteris gyvena kaip medūza gorgonė, savo intelektų visus išgąsdina, sušaldo, jausmų nejaučia, vadovaujasi vien tik tai logika intelektų, kaip koks kompiuteris, ir gali būti, kad vyrai netgi jos bijo, ir moteris galvoja, kas manyje yra, ir protinga, ir sėkminga, kodėl sunku sukurti partnerystę. Taigi, viską apie Atėnės archetipą pasakosiu ketvirtadienio seminare. Dar galite užsiregistruoti į visą mokymo kursą arba į vieną atskirą webinarą. Pasakosiu Atėnės Paladės mitologiją, kalbėsiu apie šiuolaikinę moterį Atėnę, kaip jinai rengiasi, kaip jinai elgiasi, kaip jinai gyvena, kaip atrodo netgi jos butas arba namas, interjeras, dizainas, vertybės, preferencijos gyvenime. Taigi, praturtinkite savo gyvenimą archetipu, išmintimi. Ir dabar, kada trūksta vis dar saulės šviesos, stimulacijos, kaip tik šie du webinarai gali pripildyti mūsų protą, intelektą, manipuras, čakrą, energiją, saulės šviesa, aiškumu, išmintimi, gyvenimo džiaugsmu. Taip, kad laukiu jūsų webinaruose. Su karališkai mėlynais linkėjimais, jūsų Dalia.